Lietuvos menas, skulptorius Kuzmos skulptūra Lozorų kelkis. Vienas iš žinomų ir gana modernių skulptorų. Iš serijos Europa pilys. Matom Biržų ir Klaipėdos pilys. Nu, tai buvo galingos mūrinės pilys, pavyzdžiui, Biržų bastioninė pilys. Nu, netgi jos buvo sunku paimti. Kulinarinis paveldas. Varškės sūris. Tai labai seniai lietuvių gaminamas, netgi ir viduramžiais. Jau pradėta gaminti su sūrais. Sūris gamintas su kmynais, su česnakais. Na, yra dar ir šiais laikais mėgiamas ir valgomas. Technikos paminklai karaliaus Vilhelmo kanalas. Nu, nėra Lietuva tokia kaip Olandija, kanalų kraštas, bet žemumos netoli Klaipėdos. Ir jisai tais laikais buvo reikalingas. Audringa jūra, reikėjo plukdyti prekes ir buvo kur kas jo saugiau plukdyti kanalu, negu atvira jūra ar didesniais vandenimis. 2017 metai buvo paskelbti piliakalnių metais. Nu, Lietuva, kaip kažkas yra minėjęs, kad Egiptas yra piramidžių kultūros šalis, tai Lietuva piliakalnių kultūros šalis. Jų yra tūkstančiai. Matome Šeiminiškėlių piliakalnį netoli Anykščių, manoma, kad tas legendinis Vorutos piliakalnis. Blokas Lietuvos gamta gyvūnai. Pilkasis kiškis, barsukas, taurusis elnės. Tai mūsų gyvūnai, nuo kurių kiekvienas lietuvis atpažis, kaip sakykime, seną savo pažįstamą. Lietuvių tautinės mažumos, šį kartą žydai, jame matome menorą su Gedimino stulpais. Blokas Lietuvos konstitucija. Tai pirmoji gegužės trečioji, kad dar buvo abiejų tautų respublika, tai nebuvo demokratinės valstybės konstitucija. Na ir retai netgi kaimynų prisiminama, kad tai dviejų tautų politinė mintis. Sekanti tai 22 tarp karo Lietuvos, kur minima, kad yra Lietuva demokratiška valstybė. Ir 92 metų galiojantį iki šių laikų be pakeitimų. Būna konkursai, piliečiai turi progą pasitikrinti savo žinias apie šį pagrindinį valstybės įstatymą. Metai baigėsi ir jau tradiciškai kalėdų ir naujųjų metų proga būna išleista ženklas. Šį kartą tai yra originalus. Nu, gal ir lakoniškas savo forma ir spalvom, bet dvelkia šiluma, žiema nėra tokia šalta ir balta. Ir dar galima paminėti tai, kad jisai yra su kvapu. Į prisilietus kvepia imbyrinių pyragėlių kvapu. Pasaulyje vyksta filatelijos parodos, dalyvauja Lietuva, pristato savo leidinius šį kartą Kinijoje. Dar yra išleidžiami ir atvirlaiškiai, ir tarptautinė paroda Vokietijoje. Nu ir štai trys blokai, kurie išėjo, paskutinis išėjo šiais metais. Viename tai Lietuvos valstybingumo atkūrimo šimtmečiui pašvesti. Viename matome tautos patriarchą Joną Basanavičių, aušros titulinį puslapį, varpo
kitame Vilniaus konferencija, Vilniaus Seimas, na ir buvo neįlinis įvykis spaudos draudimo panaikinimas. Tai buvo ypatingo genocido forma nesutinkama niekur kitur pasaulyje, kad netgi lietuviam buvo atimta teisė savo kalbą rašyti ir skaityti. Nu, dėja, to imperija nuo Baltijos iki Ramiojo vandeninio nuo šios kovos nelaimėjo. Na ir jau šiais metais išėjęs signatarų namai ir vasaro 16-osios aktas, kuris profesoriaus Mažylio buvo atrastas Vokietijos archyvuose. Jau ir šiais metais yra pasirodę Lietuvos pašto leidinių. Tad sėkim, jeigu pasieks mus koksai laiškas, labiau įsigilinkim, nu ir džiaukimės, kad Lietuva tokiu būdu yra populiarinama pasaulyje. Ačiū.